Darius Angaila prie Pau Gasolio, Rudy Fernandesas nėra į baudos aikštelę, Robertas Javtokas ten jam mesti neleido, Juanas Carlosas Navarro pirmose rungtynėse pataikė 3 tolimus metimus iš 5 ir štai čia vėl pralaimėta kova dėl atšokusio kamuolio ir Kęstutis Kemzūra kalbėdamas apie tą pralaimėtą kovą dėl atšokusio kamuolio Madride kalbėjo, kad nereikia žiūrėti vien tik į aukštą ūgius ant nugaros ir juos reikia laikyti, o kovoti dėl kamuolio turi visą komandą. Rimantas Kaukėnas apmaudžiai ten nepataikė iš pokrepšio, nors pats perskaitė situaciją ir pamatė gerą galimybę. Iš sudėtingos situacijos per Darius Angaila metą Pau Gasolis. Lietuvos komandos greita ataka nesustoja. Ir Darius Angaila ją užbaigia taiklių metimų iš pokrepšio. Taigi abu du broliai, Marijonas Petravičius ir Paulius Jankūnas kol kas žaidė tik tai po 2 rungtynes iš 4. Tarp jų rotacija yra didžiausia ir štai čia Darius Angaila neatitvėrė Pau Gasolio. Pau Gasolis prametė iš pokrepšio ir nepaisant to varžovui dar vienu papildomu bandymu vis dėlto čia ataka. Su Dariumi Angaila kol kas surinko visus Lietuvos rinktinės taškus. Pau Gasolis pro galinę liniją, Markas Gasolis. Ir apsigina Lietuvos rinktinė. Mantas Kalnietis iki galo. Neria nepaisydamas to, jog stovėjo ten Pau Gasolis po krepšiu ir didina Lietuvos rinktinės pranašumą iki 7 taškų. 11-4, Markas Gasolis tik taip pasižiūrėjo į Virginijų Davidavičių. Jo nuomonė buvo pražanga praėjusiame epizode. Nieko nėra ir dabar. Ir Mantas Kalnietis pelno dar 2 taškus. Ispanijos rinktinė prašo minutės per traukėlės. Sursija ir Valencija. Sumažino Juanas Carlosas Navarro skirtumą iki 7-13-6. Puikos Dariaus Angailos perdavimas kaip iki šakamolį dabar Robertai ir tokui Dariaus Angaila. Ir automumas geras, net iš paties viršaus. Aikštė matosi kaip ant delno. Robertas Javtokas dabar jau gali padėkoti už perdavimą Mantui Kalniečiui, kuris šiandien pradėjo rungtynes susikaupęs ir užtikrintai. Robertas Javtokas 4 jo taškai. Praėjusią savaitę Robertas Javtokas pelnė 6 taškus per vidurį. Prieš jį Fernandas San Emiterio. Jasikevičius. Ir netikslus Šaulino Jasikevičiaus perdavimas. Serkijo Lūlas. Serbas į baką prieš Dariušo Lavrinovičių. Gerai, Dariušas Lavrinovičius nepašoko. Jono Valančiūno blokas buvo jau visiškai nereikalingas ir rungtynių arbitrai turėjo įskaityti iš... Štai taip, pranerė Martynas Kocis ir viską padeda kaip ant lėkštutės. Jonas Valančiūnas dėjimu iš viršaus užbaigė šitą kelmį, dar kartelį šitą idealį Lietuvos komandos ataką. Neįtikėtinais staigus ir tikslus Martyno Kociaus reidas per visą aikštę ir Jonas Valančiūnas įrėmina šį kelinuką. Pertrauką. Ekinės linijos žaidėjo, tačiau dėl kamulio kovojo labai sėkmingai. Ir dabar pavyksta apsiginti antrojo bandymų Lietuvos rinktinį. Ir kol kas kovo dėl atsakusių kamulių po pirmojo kelnio. Palaimėjo 8-11. Mantas Kalnietis šiandien šviežias ir greitas ir nesustabdomas kol kas. Jau 6 Manto Kalniečio taškas ir juos jis renka būtent tokiais staigiais ir netikėtais reidais į varžovo baudos aikštelę. Į baką dabar iš kito krašto ir pataiko, nesuspėjo prie jo prišokti šį kartą Jonas Valančiūnas. Mantas labai gudrus buvo Manto Kalniečio perdavimas. Pasinaudojo Marijono Petravičiaus užtvarą Mantas Kalnietis ir kokią aukštą trajektoriją paleidžia kamuolį Mantas Kalnietis, siaučiantis šios dienos rungtynėse gerąją. To žodžio prasme 29-21 po 4 iš eilės Manto Kalniečio taškų. Lietuvos rinktinė priekyje 8. Viktoras Sada, Serchio Lūlas, įbaudos aikštelė, Markui Gasoliui ir šis pelno 2 taškus. 29-23. Simas Jasaitis. Oi, kaip gražiai viską čia padarė Lietuvos komanda. Marijonas Petravičius viską užbaigė, tačiau pradžia buvo labai gera ir kinėse Madride.
Mantas Kalnietis. 10 sekundžių Lietuvos komandos atakai. Su Marijonu Petravičiumi žaidžia Mantas Kalnietis, tačiau Marijonui pačiam vis dėlto teko bandyti įveikti dviejų varžovo gynybą ir į baką. Tai yra Paugas Olis pasirodo aikštelėje, vėl abu broliai joje. Nu, Lietuvos brolių tandemas šiandien neįmanomas, dėl to, kad Kšištovas Lavrinovičius neregistruotas šešnos rungtynėms. Simas Jasaitis, jo metimas iš trijų taškų zonos. Kokį metimą! Pataiko Simas Jasaitis, aštuntasis Simo taškas šiandien. Ir tai yra, jeigu manęs neapgauna atmintis, rezultatyviausias Simo Jasaičio rungtynės kol kas šiame pasirengimo cikle. Ne, 11 taškų į rusų krepšį įmetė Simas Jasaitis, griūdamas ir praradęs pusiausvyrą metą Markas Gasolis, savaime suprantama, jog nepataiko. Mantas Kalnietis laisvas, iš trijų taškų zonos, taiklus Manto Kalniečio metimas ir Lietuvos komanda. Galiausiai Lietuvos rinktinė apsiginam. Rimantas Kaukėnas išsilaiko ir vėl užtikrinai, kad galėtų užbaigti šią ataką taiklių metimų iš po krepšio ir Lietuvos rinktinė įgyja 16 taškų persvarą. 42-26. Mes Jasaitis grįžo į aikštę. Rimantas Kaukėnas, jo metimas iš vidutinio nuotolio. Nepavyksta pataikyti Rimantui Kaukėnui. Ir ispanų greitasis puolimas. Šiaip iš esmės su labai retomis išimtimis, kaip kad dabar lietuviams ta greita ispanų puolimas stabdyti šiandien pavyksta. Skirtumas mažėja iki 11 ir Kęstutis Kemzūra prašo minutės pertraukėlę. Pocis pametė Šarūnas Jasikevičius, pametė Rimantas Kaukėnas prieš tai. Ir ispanai taip pat atsako labai netaiklių metimų, kamuolys net neliečia lanko. Gražus Šarūnas Jasikevičius perdavimas ir Martynas Pocis, žinoma, jį išnaudoja pelnydamas taškus iš pokrepšio. Štai čia viską reikia pamatyti vienu akies Markas Paugasolis. Dvigubą Lietuvos rinktinės gynybą prieš jį, Rudy Fernandesas. Darius Songaila. Išmušo kamuolį Martynas Pocis, greita Lietuvos komandos ataka, Jasikevičius įneša kamuolį reikštą į krepšį, neįtikėtinai. Veržlus, agresyvus ir smagus Lietuvos rinktinės žaidimas pirmiausiai gynyboje, po to viskas štai taip gražiai ir polime minutė. Darius Lavrinovičius metimas netaiklus. Paskutinė minutė prasidėjo, Viktoras Sada pamato įkirtusį baudos aikštelę Paugasolį, tačiau jo metimą blokuoja Robertas Jevtokas. Taip? A, ne, lietė Darius Lavrinovičius kamuolį. Tiesi, kurie žaidė arba dar žaidžia NBA, taip kad čia yra pavardės, yra žaidėjai, yra meistriškumas. Ir aš galvoju, kiekvienas treneris norėtų turėti tokias pavardės. Bet šiai dienai pavardės nieko nelėmė. Mantas Kalnietis nežaidė NBA, bet šiandien ir jeigu dar prieš metus du Lietuvos komandoje įžaidėjo pozicija buvo nesaugi, dabar galėtum sakyti, kad jinai subalansuota. Vienas jaunas, greitas, kupinas energijos, kitas patyręs ir ekstra klasės žaidėjas. Po prarasto kamulio skirtumas mažėja iki 16 taškų. Simas Jasaitis apgauna Kalderoną ir Jasaičio metimas. Simas Jasaitis šiandien pelnė 10 taškų Lietuvos. Labai gerai, pirmo žaidimo pusė ir išprovokavimo labai daug klaidų ispanų, ką ko pasakoja, turėjom labai daug lengvų taškų iš greito polimo. Ir Markas Gasolis labai jau taip pavojingai užstoja kelią. Ir iš tikrųjų labai nešvariai sužaidė šio. Labai nešvariai ir net galvoja, net neatsiprašo tai, kad taip žiūri tokių gaidų, nesuprasi, ką jis norėtų pasakyti, bet reikia, aišku, galioja kažkokios savo taisyklės ir fair play, taip kad reiktų visiek parodyti. Tų individualių kažkokių persvarų atskirose pozicijose sunku ieškoti, reikia mums kažkaip tai kombinuoti, va taip kaip ir dabar, aš galvoju labai puikiai, bet
Labai puikiai žaidžiam taktiškai. Eilinis tritaškis. Eilinis tritaškis. Tai, bet aikštės gynyba tuo ir pasižymi, kad, kad ne, visi žaidėjai atsakingi už visus ir nežinom, kas ką turi atitverti nuo krepšio. Taip, kad, taip, kad va čia va ir pralaimėm. Čia yra minusas aikštės gynybos. Atšokia kamuoliai, taip kad turim tą pataisyti, turim atitvarinėti artimiausią žaidėją. Jonas Valančiūnas dabar kabėjams tada, bet ispanai tame Europos krepšinio čempionate Lenkijoje vis dėlto sugrįžo į savo formą, prieš kurią niekas nieko padaryti negalėjo. Lipo į medį, kaip sakoma, šis atvejis dabar Martynas Kočius. Rudy Fernandesas pataiko iš toli. Aišku, visas rūkinės sukuria pataikė laisvėjom, mes rizikosime. Markas Gasolis prieš Joną Valančiūną, vienas prieš vieną. Mase įveikia Joną Valančiūno gynybą Markas Gasolis. Korpusų prise. Įtaikį matom. Gražiai žaidžiantys. Marijonui Petravičiu, tikrai. Bet vėl atkovotas kamuolys, vėl mėgam iš tikrųjų neatitveriam žmonių, taip kad čia yra didelė problema. Tai va, dabar dovanėlė Riki Rubio tiesiai į rankas. Ir ispanai jau čia pat, jau tik tai 8 taškelį lieka. Prasidedant paskutiniai 3/4 minutį. Iš tikrųjų Lietuvos komandai, ko gero, tos pergalės reikia šiandien psichologiškai, ne? Nes per 4 rungtynes kol kas esam laimėję ir laimėję tik tai prieš Bulgarijos komandą. Ir kažkaip vis tiek reikėtų tokio pasitikėjimo savimi įsipūsti savo. Nors kita vertus gerai. Ne, mes laimėjom prieš čekus. Prieš čekus, mes tik laimėjome. Rikis Rubio. Ir Ibakos metimas iš pokrepšio. Ibaka dar labiau sustiprino Ispanijos. Tai žaidimo komponentas vidurio polėje. Štai čia baudų pataikymo statistika. Ispanijai baudų už mus metė 3 kartus daugiau. Daugiau nes aukščio. Sergio Lulas dar vienas metimas iš 3 taškų zonos nepataiko. Sergio Lulas 2 kartą iš eilės. Mantas Kalnietis greitai per visą Ispanijos komandą. Ir šį kartą Jonų Valančiūno kamuolys nepasiekė. Ir iš karto seka ispanų greitas atsakymas. Iš tikrųjų puikus pasas buvo. Puikus pasas. Atsimušė Jonų į krūtinę kamuolys. Čia nieko daugiau reikia. Kalnietis. Ir klaida. Bakas metimas neteklus ir toks atsitrenkė į oro sieną į Baką ir pameta kamuolį. Ispanai yra žinomi iš savo arbitrai, nes jeigu kažkas vyksta ne pagal juos, vis laik pretendijos, rankų mostai ir mino. Labai puikiai žaidėja Dėlė Abidenovo, kuris pusę sezoną negalėjo pataikyti absoliučiai. Negalėjo absoliučiai pataikyti, nes tas atstumas ypatingai. Jonas Valančiūnas prieš tai pelnė taškus, dabar atkovojo kamuolį Šarūnas. Jonas! Geras spurtas, Lietuvos komanda priverčia Ispaniją. Saitis, Mindaugas Lukovskis, jai gerai ginasi, iš tikrųjų. Kartais, man atrodo, pabando Kęstutis Kemzūra ir Martyną Pocį pabandyti. Trečioje pozicijoje, taip. Marijonas Petravičius. 2 taškai. Aš transliacijos pradžioje sakiau, kad jeigu žiūrėtų... Nu, tai išsprendinti iš tų varžybų praktiškai tas tie du žmonės ryškėja. Nu, jis kestas duoda dabar jam stengiasi duoti šansą parodyti. Duoti šansą parodyti savo galvoje. Sekančios rungtynės su Rusija bus tokios esminės iš tikrųjų. Turės tokį sprendimą treneris. Labai gera užtvara, aš skaitau, mum to trūksta, nes išėjimo greitis ir užtvara šitis galiu, labai turim akcentuotą, kas labai padeda. Jonas Valančiūnas gerai gynėsi prieš Gasolį, tačiau vėl pralaimėtų kovo dėl kamulio ir dar kartą kamulys atšoto tiesiai po Gasolį į rankas. Ir dabar jau... Riki Rubio laisvą po krepšiu atranda Paulo Gasolis, Šarūnas Jasikevičius surizikavo ten,
su pagalba Jonui Valančiūnui ir vėl tie patys 10 taškų, 3,5 minutės. Jasikevičius metimas. Puikiai užtvara, skaitau vėl Jasikevičius klasės metimas. Čia iš tikrųjų gera labai situacija. Puikiai užtvara. Tai, visą tai komplimentai Marijonui Petravičiui. Aš komplimentą darau. Aiko, 80-72, 2,5 minutės iki ketvirto kelinio pabaigos. Mantas Kalnietis. Aikštėje. Aš norėčiau pamatyti irgi Mantą Kalnietį su Jasikevičiu kartu. Labai demoralai turėtų metą atrodyti ten. 2-2 žaidimą. Ispanai irgi moka žaisti krepšinį, reikia pripažinti, neįliniai žaidėjai. Kars nuo karto jiems pavyksta kažką jiems pavyksta, tai. Sukurti po mūsų krepšio. Štai čia tas gražus iš tikrųjų epizodas, Paugas. Galvoju, pasveikim galima Lietuvos rinktinę ir visus ir gali su Paugas. Aš galvoju, mus kaip ir mums buvo svarbu ne tai, kad ar laimės Lietuvos rinktinė, ar pralaimės, bet kokiu stilium tas buvo vykdoma. Mes ir matom. Lietuvos komanda jas laimė gražiai, pelnytai ir solidžiai. 48-76. Ačiū labai Tomai, kad sutikai pabūt su mumis. Iki pasimatymo, ponė Vėžy. Visą geriausią. TV3 televizija baigė tiesiog